Labą dieną, čia sveikinasi Burundukas Degutis ir aš dabar kuriu Minecraft'o video, tai yra pristatomasis video. Pasisveikink mūsų... Sveiki visi, čia Kuelytis TV ir čia mūsų naujas Burunduko team, nu kaip čia gimimas ir Degutis kaip sakė gimtadienis. Ir dar vienas mūsų draugas, kuris dabar sveikinsis. Labą dieną, aš esu Leninas. Kas naujas mūsų tave naujausias narys, pirmas, kurį mes turim. Ja nemoka žaisti Minecraft'o. O, kautelė tu. Tas Leninas gražiai. Šiandien party buvo, man šlyktuvė dar. Dabar švenčia mano gimtadienį. Ir tai yra Play for Fun. Antras epizodas, pirmas procesas dabar Minecraft'as. Ir mes dabar įsipisinėsim. Taip įsipisinėsim, jūs gerai išgirdot. Party for everybody done. Everybody. Eikia žiūrėti šalvotės ratai. Gal kas Coca-Cola's ar chipsų norit? NOOOOO! Va šitą va reikėjo daryti. Dabar jis alių su vienu heroju išpulmėti. Taip tu teisingai atvei. Tu laimėjai 2 milijonus. Aš ir noriu 2 milijonų. Kas žaidžia CS'ą, rašykit man į PM. Aš jum atrašysiu į PM. Galėsim kai ką padaryti. Gerai, aš parašysiu. Kaip mūsų komanda susikūrė? Pasako kuolytį. Mes čia vieną dieną trysę laukę ir žaidėm futbolą. Ir taip sugalvojam, kad reikia kurti teamą. Galvojam tą pavadinimą, bet nesugalvojam ir aš čia po kelių savaičių ir deperavį patį galėjau pasiekti lovas. Ir pasakau, taip dar darom intro, man sako koks pavadinimas, aš sakau, palau, pagalvosiu, ir Burundukas kaip sugalvau, gal atsiminu, ką žurkieną turės, ir aš jį Burunduku vadinsiu, ir taksi, mūsų team, dar intro jau naujo sukūrė, kuris Alius 4 valandas krušosi, sakė. Tu pasako, pasako. Aš per tas 4 valandas tik lystu visi buvau. Fuck yeah! Taip ir susikūrėm. Ir dabar jūs žaidžiat. Ir čipus valgo. Va čia mara dar sesė Ernesto tokia. Ir iki tu žinasi, kurią pažįsiu išėjti iš kambario. Abys neprasi pavydė. Taigi aš grįžau po kelių sekundžių. Excellent choice. Are you a hero that obeys? Taste of my blade! Die, motherfuckers! Die! Yes! I miss! Watch a green as well! Professional! I miss! Taste of my blade! I miss! Oh, let go! Nu gerai, kažko turime. O ką pasigamina? Oi. Gerai, kitas amžiaus. Gerai. Tavo nereikiame. Peonės pastatyšė kažkutę. Šitas peonės pastatyšė. Na, telkom sekasi. Pumka. O kaip? Dėdams. Ar kam geriausiai. Fain, bet šiandien ryte dviesi su Alim kokį išgadintą. Barbikės kelią. Prisipirkam. Ir jiem pas man į namus. Dar neikeltus mano video žiūrės. Ir Call of Duty ruošo.
10 до 12 да лошим. Ну, лошим, это лошим. Я лошим. Гля, ты, там же мергом бы. Дай бы, че усердно. А то повиди, как ты собираешь бы стоишь. Ну, а мальчик, ты сидишь, я бы. Там же мергу было. А. Mario, nesigirk čia per daug per video. Pirmas man žaidimais įrašyti. Jam Terrariją reikėjo įrašyti. Ne, nu šis nekiek pats įrašyti. Jo, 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 tai vienas tinklapį. Juk vien tik tai tuo rantuką atsinti. Ne, aš moku, bet tai aš tingiu, jeigu Alis man gali. Nu gerai, na gerai, žudyt manus. Nes man veikų pasikelt herojus Levą, jau šiaip mat, nes mano dar tik pirmas Levą. O aš buvau pasikėlęs iki 10 maksimumo kažkada. Kažkada? Kaip turnyrė. Kas buvo tas pranuvo? Excellent choice. Haste my blade! Haste my blade! Bet jie miego nori. Alis blogas. Jisai neleidė. Prasų po video. Kai mums pizzas atnešė? Mes sugrįžom po 15 sekundžių nedaugiau. Ir mes vėl žudomos. Warning of protection. Yes, it works. Oh, shamanos. Shamanos, kaip ir tu. Aš o dieta, koks mažas levas. Aš dabar kastuoju rastas, aptar mūsų pide rastas. Nu neskengit per pide. Nu gerai, atsiprašau, Alis čia jaudžias bip. Jo, jo. Yes. Aš nežinau, kodėl esu bazės nesaugau. O kam tu jo saugot? Nu, kam tu? Šitą pasidarysiu ir šitą. Va, gražuoliai saugau. Excellent choice. Jūs man jau. Ne, būdai kato. Ar jūs žiūrų? Kam pizos? Jūra, bėlų. Ne. Kam pizos? Kumą, jėgo, va, žiūrė. Aliukas nori pizos? Jau mėgstamiausias. Aliukai pizos nori? Mariukai pizos nori? Ne. Yes, Lord. Taip, vėl turėsiu įdėlėjimą. Valgiai tik tai. Kam padažo? Ama. Yes, man. Mažiausia mano norėjau štaim. A, dar karšta. Ne kiekvienas dienas žiūri. Ne visus receptus turbūt atveju. Nors jie tik 6 metų. Ok. Aš nežinau, kas kada pamežau kaip tu norą dar. Ar medinę suprotų? Aš vykti. Tam aš per savo video darau toj namelį kaip per termą. Kad gyvuliam man mūsų tvorą padarės. Tu gyvuliam va tik pagaliukas taip susitai. Ne, man. Ne čia apsie, prašau. Nekultūringas man. Čia ir vai. Are you here and obey? Are you
Are you a hero and obey? Man, you boy. Ну не